Važiuojame. Sveikas. Sveikas, Algi. Sveiki visi. Nu ką, tai ir pradėkime nuo to, kad labai prieštaringi yra duomenis, teikime. Aš pastaruoju metu labai įnikęs esu į Twitterį, nu, Telegramas savaime supratama, bet Twitterį, žinai, tu skaitai vienus ten optimizmo, tarsi per daug, kiti liktai rezervuotai, treti ten išvis, kad katastrofa. Ir čia mes kalbam apie įstrigusi arba sąmoningai vilkinama puolimą. Žiūrėk, aš irgi matau tuos prieštaravimus, tarkim, Tomas Kuperis, kurį aš manau daugelis stebi ir tikrai nusipelnė autoritetą, žinai. Aš žiūrėjau čia irgi. Jo, jisai čia prieš kelias dienas liežuvį iškišęs iš kaifo žadėjo, kad va, tuoj bus supranti, laukit pranešimo, aš ten gaunu iš vietų žinių, žinai. Nu, praėjo tas laikas, kol kas jokių žinių nėra. Bet čia vakar užvakas jisai pesimizmų nesitaškė. Ne, jis kaip tik optimizmas. Da, aš turiu į vakar užvaką, tai čia dabar. Tai, nu taip, jisai dabar taip ramiai laukia, žinai. Tarkim, tie ukrainiečiai patys, na, jie aišku visados apie save teigiamai. Arba maždaug tylėkim, palaukim, supranti, čia viskas bus gerai. Čia tas tos 47 brigados vyriausias seržantas, nu, dar žinomas kaip Serž Markus. Nu, čia tas, kurio sudeginti pusantro bataliono perėjo per visus kanalus pačioj pradžioj. Jisai čia susitiko prieš kelias dienas su Zelenskiu, tai sakė, viskas gerai, nepaisant to, kad maždaug čia mus parodė kaip visai sunaikintus, pas mus tik tai 2% žuvusių. Nu, žinai, jeigu 2% žuvusių, brigadų skaitik 5000 vyrų. Pridėk, kad prie vieno žuvusio... Atsiprašau, ne trys kokie? Ne. Nepadidinti? Ne, pas jos yra, jie kaip tik, tos brigados, kurios eina į polimą, jos yra padidintos atstato. Supratau, okei. Tai jeigu pas ukrainiečius, žinant, jų tikrai gera, ypač lyginant su rusais medicina fronto, prie vieno žuvusio yra apie 7 sužeistumasius. Kas aišiai gerai apsaugomi yra. Taip, nu, svarbiausia pas juos, nu, vis tiek visa sistema medicinio, žinai, tvarkymo yra geresnė. Tai šiandien, kad pas juos išvesta iš rikiuotės brigadoje apie 500 žmonių. Tai turint galvoj, kad dėl taikomo rotacijos batalionų polime realiai kol kas dalyvavo kovos veiksmuose apie 2500 vyrų, yra apie pusę brigados. Tai vis tik tai nuostoliai siekia nuo penktadalio iki ketvirtadalio sąstatų asmeninio. Tai yra labai daug. Tai yra labai čia kalbam apie vieną brigadą. Nu taip, teisingai, bet tai yra brigada, kuri buvo pilnai ginkluota, vakarietiška ginkluota ir technika. Ir viena iš tų kiek ten, 19-11? Jo, kuri buvo, kurios formavimas buvo kai sakoma, atrinktinė tvarka, tai yra, nu, tai eksperimentinė brigada, kur tenai vadas charizmatiškas, tas seržantas, vyriausias seržantas, tas Serž Markus, tai iš jūs tenai, žinai, na celebritis yra Ukrainoje, ir jie tenas rinkinėjo, žinai, jau buvo tą pagalvį, šitą įmam, šitą neįmam. Plius jie perėjo rengimą kažkur tai ar tai Britanijoje, ar tai Vokietijoje. Ir vat nepaisant to, supranti, pas jos, vat, nu, aišku, jie polė labai sudėtinga kryptimi, ten, kur ištisiniai minų laukai ir panašiai. Bet va čia, ir tai yra, ne tik tai jiem, bet ir kitiem yra didžiausia problema ukrainiečių, nes, pavyzdžiui, tarkim, Jaroslavas Volskis, kuris ten irgi, žinai, nagrinėja ten pasidėjęs žemėlapį filmukus ir ten kiekvieną judėjimą. Nu, galiausiai mes patys matom, kiek žiūrim, supranti, tų visų polimų vaizdų, mesgi matom, kad atakui dalyvauja, nu, kokios 5, 6, 7 šarvuotos mašinos. Kartais keli tankai, supranti, bet realiai tai važiuoja kuopa kažkur tai. Tai yra paprastas dalykas, nes ukrainiečiai neturi priemonių padaryti plačius praėjimus minų laukuose, kurie yra labai sofistikuotai padėti. Tai yra minos įkastos, kurių dalis yra įkasta su papildomu žminavimu, kad jų būtų neįmanoma išimti be sprogdinimo, ir sakant, be pranešimo rusams, kad kažkas išminavimą daro. An jų yra uždėtos tiesiog viršuje išmėtytos prieštankinės minus, o viso to dalyko dar padengta laisvai išmėtytom prieš pėsinėm minom. Tai yra realiai, supranti, tu gali atakuoti tik tai šaudydamas